Temą apie rusų atlikėjus Lietuvoje mes toliau tęsime su Nacionalinės filharmonijos vadove Rūta Prusevičiene. Labą rytą. Labą rytą. Rūta, pradėkime nuo Lietuvos kamerinio orkestro meno vadovo Sergejaus Krylovo. Kultūros ministras vasario 24-ąją paskelbė, joks atlikėjas iš Rusijos neįkels kojos į Lietuvą. Ar pasiteiravote ministro, ką daryti su Sergejumi Krylovu? Aš pati su Sergejumi Krylovu kalbu kiekvieną dieną po kelis kartus. Jo pranašumas yra tas, kad jis yra Italijos pilietis. Nes jeigu teisingai aš įžvelgiau jūsų programoje, tai su Sergejumi Krylovu Lietuvos kamerinio orkestro pasirodymas numatytas kovo 9-ąją. Taip, taip. Svarstoma dėl šito koncerto? Svarstoma dėl šito koncerto, svarstoma ir kalbama buvo, tiesiog aš reikalavau jo išreikšti skubiai poziciją, jisai ją pareiškė Facebook'o profilyje. Tačiau tiesiog ir aš pati net pakomentavau, kad tiesiog deklaruoti, kad esu prieš karą ir už taiką, tai nieko nereiškia. Tai gana formali pozicija ir mes tikrai reikalaujame užimti šią tamsiausią Europai valandą labai aiškią ir griežtą poziciją ir pusę, kadangi jisai galbūt gali, kaip sakoma, likti dabar Maskvos orbitoj. Ir tų žymiųjų visų menininkų, bet ateityje, tai jam nieko gero neduos. Taip, ponia Rūta, jeigu iš Sergejaus Krylovo Lietuvos kamerinio orkestro meno vadovo jūs nesulauksite aiškios pozicijos, kad jis smerkia karą Ukrainoje, nepalaiko Rusijos valdžios, visų tų tokių atsisakymų maksimalių, tai iš jūsų suprantu, kad bus svarstama nutraukti ryšius su Sergejumi Krylovu. Ko gero taip, tai bus labai tikrai skausminga, nes kaip aš paminėjau, bendradarbiavimas buvo puikus ryšys ir su mūsų publika. Na, bet čia mes matyt dabar kalbame taip. Ne apie peržiūras arba nepatiktukus socialiniuose tinkluose, bet apie paties Krylovo poziciją. Tai... Be abejo, taip mes reikalaujame labai aiškios ir griežtos pozicijos ir jos nesulaukė nutrauksim bendradarbiavimą. Koks terminas yra Sergejui Krylovui duotas? Iki trečiadienio. Jeigu iki trečiadienio Sergejus Krylovas, tai turėtų būti viešas pozicijos išsakymas, ar tai būtų kažkoks tai informacija? Be abejo, viešas ir jam yra pasakyta, kad jeigu jisai atvyktų repetuoti jis turėtų atvykti ketvirtadienį, tai jisai turės tiesiog tikrai labai daug pasisakyti ir žurnalistam, ir išaiškinti apie savo pastarojo meto koncertus Rusijoje. Mes negalim pasakyti, nežinau tikrai, ar vakar jisai buvo Sočyje, ar jisai buvo Italijoje pas mamą, nes taip irgi nesulaukėm tokio labai aiškaus patvirtinimo, kad jisai nėra Sočyje. Tačiau aš labai noriu pabrėžti, kad vakar Sočyje koncerte buvo planuojama, kad dalyvaus 7 Europos šalių atlikėjai – Vokietijos, Belgijos, Suomijos. Tai mes tikrai juos visus turėtume apklausti ir patikrinti. Kokia yra jų pozicija? Rūta Prusevičienė buvo su mumis Lietuvos nacionalinės filharmonijos vadovė.